Sveiki, štai iškepė dar vienas pusrutulis. Išmetam jį iš formos. Štai jisai sulėjamas yra iš kelių sluoksnių. Pirmas sluoksnis nedidelis, maždaug iki čia. Paskui dar vienas. Šiaip iki 4 sluoksnių daromas, 4 kartus užpilamas šis pusrutulis. Jis dar pilnai neišdžiūvęs, dar kiek padžiovinsim. Dujinės, reiks apdirbti kraštus, nes jie dar nelygus. Paskiau nudažyti, kaip šitą padarysim. Ir jisai keliaus, jausiai turi savo šeimininką. Žino, kur važiuos ir dirbs savo darbą. Ištisai. Ištisus metus. Vasarą, žiemą, rudenį ir pavasarį. Ir saugos žmonių būstą, jų sveikatą nuo visokių negatyvių dalykų. Tai tokie štai dalykai. Keliavę pa žmonės ir jie gerins aplinką, gerins erdvę, išdalies gyvenimą, keis, didins sėkmą žmonių, keis jų likimą. Ir finale mes turėsim visai kitokią ateitį, negu dabar mums piešia per įvairias informacinės priemonės. Čia mūsų ateitis. Čia yra organitas.